labai stipriai reaguoja į mūsų mintis ir labai stipriai reaguoja į mūsų jausmus. Mes tiesiog vienas kitą jaučiam. Ir jeigu mes darom kažkokius tai veiksmus ir aplinkiniai jaučia, kad aš savim nepasitikiu ir kad tikrai kažkas čia yra negerai, jie tada manim netiki. Ir rezultatas koks? Rezultatas toks, kad tiesiog tas veiksmas neveda į rezultatą. Tai vienas iš pagrindinių dalykų prieš pradedant daryti veiksmus yra tikėti tuo, ką darai. Ir čia ir yra pagrindas, ką mes bandysim padaryti su jumis visais per internetinį kursą. Būtent pradėsime nuo senų mąstymo modelių, protinių pasąmoninių keitimo, išėjimo į galę, išėjimą į tikėjimą savimi, trijose gyvenimo srityse, santykiuose, finansuose ir mylimo veikloje. Ir tada trečias etapas, eisi su tuo tikėjimu ir su ta gale į jūsų gyvenimo naujo kūrimą, į konkrečius veiksmus, į konkrečius tikslus ir į konkrečius žingsnius, kaip mes tai gyvenimės. Bet vėlgi, tai nebus tai, kad aš pasakysiu, ką jūs turėsite daryti. Mano tikslas bus tiesiog inicijuoti procesą, kad užsikurtų pas jūs viduje kūrybą ir kad jūs tiesiog kiekvienas susidėliotumėte savo žingsnius, taip kaip jums yra smagiausia, taip kaip jums linksmiausia, taip kaip būtų geriausia jums ir visiems jūsų aplinkiniams. Ir tada galutinis rezultatas bus toks. Tiesiog turėsite pasitikėjimą savim, turėsite galę viduje ir turėsite aiškius žingsnius, kaip nukeliauti link savo tikslų. Super. Čia labai svarbu ir man patinka tavo supaprastinimas viso to dalyko, proceso. Žinai, nes aišku, protas susisuka ir va, kaip Saiva sako, patikėjau kažkada, kad va, esu nesėkminga ir nešiausi šią mintį daug metų. Dabar prisiminus, kada nu, tiesiog tai patikėjau, ką su to daryti, va? Su to patikėjimu, kad esu nesėkminga. Čia faktas, kad atėjo iš labai labai anksti iš vaikystės. Labai paprastas patarimas štai, kad tiesiog va dabar, kai aš kalbu, tiesiog įsivaizduoti, kad vat jūs klausot, vat jūs esat čia ir dabar, vat čia akime, ir jūs mane, aš kalbu, jūs girdim. O tas atsiminimas toks, kad aš čia esu kažkokia neverta, kažkokia nepasitikinti savim, negalinti kažko ir taip toliau. Pastebėkit, kad vat šita mintis ir tas vat jausmas, kur jūs nukelia? Jūs nukelia į situaciją kažkokią praeityje, kurią jūs atsimenat. Bet klausimas jums. Jūs girdit mane dabar, o šitas jausmas ir mintis jūs nuneša kur į praeitį. Tai jeigu jūs suvokia dabar, kad tiesiog tas, kas buvo praeityje, tuo, kuo jūs patikėjote praeityje, tai tikrai nėra tai, kas jūs esate dabar. Tiesiog mūsų smegenys taip veikia natūraliai, kad tiesiog vėlgi mūsų organizmas visiškai nesuvokia laiko. Ir supraskit, kad jeigu mes kreipiam dėmesį tik į praeitį, ir į praeities kažkokius nutikimus, kažkokius įsitikinimus, automatinius mąstymo modelis kažkokius ir taip toliau, kur tai mus nuneša? Mus nuneša į praeitį ir paskui tą praeitį atneša čia ir dabar ir mes patikim, kad tai, kas buvo praeityje, yra tikra dabar. Bet jeigu jūs pastebėtumėt, kad palauk, jūs tai esate ne savo praeitį, o jūs esate tai, kas jūs esate dabar. Ir tada mes tiesiog jau galima atsitapatinti ir suprasti, kad okay, jeigu aš nesu savo praeitis, o aš esu tai, kas aš esu dabar, tada galiu aš tą praeitį priimti tik okay, kad tai yra tik priminimas man iš praeities. Kad tai yra tai, aš kažkada toks ar tokia buvau. O dabar tada aš galiu būti toks, koks noriu. Nes va čia ir yra va, tas visas geras pavyzdys, kuris parodo, kaip žmogus tampa auka savo gyvenime. Jeigu mes patikim, kad mes praeityje buvom kažkokie, tai mes tada tikim, kad tokie, kokie mes buvom praeityje, mes esam ir dabar. Ir tada rezultatas koks? Nulis pokyčių. Bet jeigu mes suvokiam, okay, praeityje aš buvau toks, o dabar aš esu suaugęs atsakingas žmogus, kuris gali šią akimirką priimti sprendimą ir būti toks, koks noriu, tada žmogus atsiriboja nuo tos praeities, palieka, okay, tai tik priminimas patarimas ir aš tada einu į kūrybą ir einu į tai, ko aš noriu gyventi. Ir priimu sprendimus atitinkamus. Ne pagal jausmus ir mintis, kurie ateina iš praeities, bet pagal tai, kaip aš dabar noriu. Dėkuoju. Davilė klausė, tikslas yra nusimesti svorį. Kaip ir šiandien iš dangaus nusileido nerimas, jaudulys, baimė, įtampa, visa tai nesusiję su svoriu, o su profesinė kryptimi.
Jausmų apipinta pasinėriau šokoladą, kas mane nuramino, tačiau kenkė svorio tikslams. Kaip išsivaduoti iš šio užburto rato? Na, dabar per kokią 30 sekundžių tikrai aš atsakymą negaliu pateikti. Tiesiog, kad šitoj vietoj reikalingas didesnis ir ilgesnis darbas šitoje. Tai reiškia, va, kursas šitoj vietoj tai yra tinkamas būdas spręsti tokias problemas ir iš esmės kompleksinės problemas. Bet vėlgi, jeigu žiūrint į aplamai, jeigu taip tiesiog, sakykime, iš savo patirties pateikint informaciją apie tokią situaciją, tai dažniausiai žmonės, kurie turi problemų su svoriu arba su tuo emociniu valgymu, tai tokie žmonės dažniausiai tai valgo tiesiog slopindami emocijas. Tai reiškia, bijo jausmų, bijo kažkokių tai minčių. Galbūt vėlgi nuo vaikystės galbūt tiesiog buvo labai griežtai auklėjami, labai griežtas taisyklės statomi, tiesiog jiems buvo draudžiama jausti jausmus ir taip toliau. Ir kas tada atsitinka? Tai tiesiog tokiu tada žmogus yra linkęs labiau ką daryti. Vietoj to, kad išreikšti jausmus, jis yra linkęs tuos jausmus slopinti. O jausmų slopinimas vienas iš efektyviausių būdų, primityviausių būdų. Tai yra būtent per malonumą. Kai mes pradedam jausti malonumą, mes tada nebejaučiam tam tikrų įtampų, tam tikrų blogų jausmų ir taip toliau. Va, ir šitoj vietoj, va, kaip ir minėjau, kad mes internetinio kurso metu vienas iš pagrindinių dalykų bus, kad mes išmoktumėm patys kurti savo gyvenimą ir nustoti tikėti jausmais ir mintimis. Ir va, tiesiog idealiu atveju, va, jeigu įsivaizduotumėt, va, tiesiog, kad kai jums ateina tas toks va, impulsas, kažkokia emocija, stresas, kuris susijęs su darbu ir taip toliau, jeigu jums ateitų va, šitas stresas įtampa, ir jūs sugebėtumėt va, tiesiog visus tos impulsus, kurie ateina su stresu, pavyzdžiui, valgyti, eiti į kitus malonumus, jeigu jūs sugebėtumėt priimti kaip patarimą, kaip priminimą jums iš praeities, nes tiesiog, na, toks modelis jums buvo įprastas. Ir jeigu jūs sugebėtumėt va, tiesiog neužslopinti arba neišreikšti jausmus, bet priimti, okay, kad tai patarimas, tai tik istorija. Jūs iš karto automatiškai pradėtumėt suvaldyti procesą ir galiu garantuoti į tą emocinį valgymą, į tą malonumą greičiausiai ir neitumėt. Bet vėlgi šitą vietą, aišku, yra lengva pasakyti, bet reikia tai patirti. Nes man, kadangi aš visą tai pats perėjęs ir pats patyręs, aš galiu apie tai kalbėti, bet kitam žmogui, kuris to nepatyręs ir nesupratęs, na, tiesiog šitą vietą gali būti suprasti sudėtingiau. Mhm. Tai Mindaugas daug kartų minėjo apie kursą, tai tiesiog kas norite dalyvauti kurse, būtent sužinoti visą informaciją, tiesiog drąsiai galite parašyti, noriu į kursą pakomentuoti, arba tiesiog man asmeniškai žinutę, arba Mindaugui parašyti, pasidalinsim informaciją, o kas norite tiesiog dalyvauti visiškai nemokamam webinare, tiesiog paspauskite nuorodą, kur yra būtent aprašyme ir sužinosite dar daugiau atsakymų. Aš labai dėkingas už jūsų visus klausimus, dėkingas už jūsų kaip čia, prisegimų žmonių, užtaginimus, dėkingas už tai, kad pasidalinate ir šiandien tikrai labai gausiai mūsų žiūri. Tiesiog ačiū, tikrai labai labai dėkoju to Mindaugai. Aš būčiau dar labiau tiesiog, ir manau, Mindaugui būtų dar didesnė motivacija daryti tos video, jeigu parašytumėt kokią vieną mintį savo išsineštę į gyvenimą, nes žinot, kaip sakoma, jeigu vieną knygą perskaitė, mokymus perėjo, paklausė į kažkokį video, tu investavai savo laiką, investavai savo energiją, reikia tiesiog suvokti, o koks, žinai, sekantis veiksmas, kokia mintis gali iš tiesų praplėsti toliau tą galimybių lauką. Tai Mindaugo pagrindinis dabar tikslas yra į tai, kad mes save realizuotume veikloje, santykiuose, kad mes save realizuotume per savo veiklą ir ateitų mum finansai. Tiesiog kiekvienas iš jūsų, aš galiu pasakyti, aš pasakau tavo pavyzdį, ir kaip žmonės tiesiog labai kartais apriboja ir mato tas, žinai, negaliu nei išeis, nei įmanoma, ten ir taip toliau, ir kai žmogus po to man rašo, sako, va, uždirbau už 2 valandas 200 eurų per savo tai, ką darau, atmylėdamas, sako, aš negaliu patikėti, kad taip yra, žinai, ir sako, aišku, tai būtų visada, žinai. Ir sakau, tu žinai, kad tai įmanoma yra, bet tu pat savo va, to mintim, tais veiksmais susiguri tą barjerą, kas atrodo iš tikrųjų kosminiai pinigai, ne, 200 eurų į valandą, 2 valandas, ar 100 eurų, nu, tokių atlyginimų šiaip, nu, savotiškai mažai yra, ne, bet tu sugebėjo tai padaryti ir
Ir tada sako, o kažkas čia taip, kas veikia. Sako, o kaip toliau, kaip čia, ką čia daryti, kaip čia užsirašyti tos tikslus, kaip čia veikti ir taip toliau. Sakau, viską tu žinai. Ane? Sakau, nori, sakau, viską tu žinai, jau padarai, padarysi ir toliau, žinai, mes ten daug nediskutavom. Bet kiekvienam iš mūsų, pavadinkim, tai ir Minugas, kai mes diskutavom, tas stebuklas gali būti kažkam finansai, kažkam gal santykių sudarimo, kažkam gal kažkas sako svorio numetimas, kažkam iš jūsų materija visiškai nebirūpinęs, esat pilnai apsirūpinę ir valio. Bet gal jausmą kažkokią norisi suprasti, vat, kodėl jaučiuosi, gal ten, gal kaltas, gal dar kažką ir taip toliau. Ir tiesiog norisi taip praspręsti. Kiekvienam yra asmeniškai. Jeigu jaučiate, kad rezonuojat, tiesiog dalyvaukite arba webinare, sužinosite, ar norite toliau keliauti kursą ar ne. Ir tiesiog mėgausite tas procesas į laimę, į savirealizaciją, į džiaugsmą. Labai daug klausimų dar galite klausti. Ir taip. Sako, rašo, įdomu būtų sudalyvauti kursę, kur veda vyras. Parašė čia tau, žinai. Davilė sako, išsinešu atskirti kylančias emocijas nuo savęs ir paklausti, kas kuria mano gyvenimą. Aušra išsineša kiekvieną dieną pradėk dieną nuo balto lapo, ką tu Mindaugai ir sakei. Raimonda sako, super informacija. Žodžius iš Biblijos įsineša ryte. Ja, labai, tai kiekvienas savo, matot, tiek sakai, Mindaugai, kiekvienas savo įsineša. Tai visiškai pabaigai, gal tada, gal dar iškils aš jų klausimų. Žinote, čia Gintaras, toksai, vat, labai vienas mano nuostabus sekėjas, internetinis draugas, sako, čia komentavosi, susirašinė, sako, o tai žinai, čia tokia Aida, žinai, buvo rašę, o tai, žinai, sako, va dabar, va, aš tobulėjau, buvau kursas, ir čia daug mylimos veiklos, nei kursų praėjusiu, daug mūsų laivožė, aš jaučiuos fainai, gerai, sako, o tai pradėk, kur yra rezultatai? O kur yra rezultatai, ne? Tai klausimas, kas yra tavo nuomonė rezultatas? Ne? Rezultatas, kur, va, žmogus gali sakyti, taip aš pasiekiau, taip aš padariau. Kas yra tas rezultatas? Ar jausmas yra rezultatas? Ar vis dėlto rezultatas yra materija? Na, vėlgi, kokį žmogus tikslą išsikėlė? Jeigu žmogus išsikėlė, kad jo tikslas yra jausmas būsena savijauta ir jis pasiekė jausmą būsena savijauta, valio, tai yra rezultatas. Bet jeigu žmogus išsikėlė tikslą kažkokį finansinį, susitvarkyti santykius ar tiesiog išvystyti savo mylimą veiklą ir tiesiog, jeigu jis tiesiog būseną pasiekė, o kai faina, čia galiu lyg ir tą veiklą daryti ir taip toliau, bet realiai materijoje rezultato nėra, na, tada tikslas tikrai nėra pasiekti. Tai vėl, kokį tikslą išsikėlėt, toks ir turi būti rezultatas. Jeigu to konkretaus tikslo, kokį išsikėlėt, nėra, na, dėja, reiškiasi, kažkur yra problema. Ir labai dažnai žmonės tiesiog ir susiduria su šita bėda, kad tiesiog eina į kursus, eina į mokymus, būsena pasikeičia, tampa jie tokie kaip ir laisvesni, kaip ir palaimos daugiau, galios daugiau, visko daugiau. Bet tiesiog kartais tiesiog pritrūksta to galutinio veiksmo, bet tiesiog visą tą savijautą, visą tai, ką turiu viduje, jau sukaupęs, jau atpalaidavęs, jau išvalęs, jau sutvarkęs, kad visą tai realizuoti į veiksmus ir į konkrečius rezultatus. Tai va, tai šitoje vietoje, savo mūsų kurse, va, tam, kuris bus internetinis kursas, jame ir mokysimės va visus šitos komponentus suderinti. Tai reiškia, ir pasitikėjimas savim, ir vidinė galia, ir vidinė ramybė, ir tuo pačiu metu konkretus tikslai, konkrečios svajonės ir konkretus veiksmai, kaip iki jų laikų. Ir tik va šitas visas kompleksas mūsų nuves į ten, kur mes norime. Nuostabu, nuostabu, mėlyjei. Tai ačiū už komentarus, ačiū už dalinimąsi, dėkoju, kad tiesiog tikrai gausiai dalinatės, gausiai taginat žmonės. Aš ačiū, tikrai didelį ačiū jums, sakau, ačiū to Mindaugai, tikrai jaučias, kad ta informacija, kurią tu skleidi, jinai labai rezonuoja žmonėm, kad darbas su savo mintimis, su savo emocijomis, su savo tom pasąmoninėm programomis, kurias kyla ir mūsų užspaudžia, neleidžia veikti, tiesiog, žiūrėk, kaip sakoma, užmarinuoja, kad tikrai žmonės nori tos laisvės, nori išsijudinti. Tai dėkingas už tai, kad daliniesi su paprastintu metodu. Tai yra tikrai stipru. Ačiū visiems, dar kartą pasidalinkite, jeigu norite, pakomentuokite, užklauskite. Bus rytoj live per mylimą veiklą Facebook grupę, ne aš kalbinsiu, o Petras. Tai tiesiog, kas norite, nueikite mylimą veiklą Facebook ir ten rasite rytoj dar vieną video su Mindaugu Valickiu.
sąmonės galios treneris, kuris dabar organizuoja kursą, pasąmonės galios paslaptis, kurios padės galingą proveržį padaryti jūsų gyvenime. Svarbiausia, kaip sakė Mindaugas, pradžiai patikėti savimi, o patikint savimi veikti ir daryti. Tai ką, duodu tau 5 Mindaugai, ačiū tau, dėkoju. Nešam, kaip sakoma, toliau protas. Iki. Iki.